Labas vakaras, gerbėmėjai LRT.lt portalo žiūrovai, sveiki atvykę į Kėdainius, į Kėdainių areną. Šiandien čia netrukus startuos Citadelė, Karaliaus Mindaugo taurės. A grupės rungtynės, kuriuose susitinka Kėdainių Nevėžis OptiBet, ties vidurys žmonės nori ramiai ruoštis darbams. Kasyla. Rezultatas 5-5, Jogėlo iš toli su sirena pavyksta pataikyti Matu Jogėlai. Janavičius. Braunas į link krepšio, Žygimantas dujo taškai, žinoma, Olika Neptūnas. Pagal dabar turimus skaičius, gražiai juda kamuolys poli perimetro ir Sylą baudžia varžovus. Iki galo žaidžia jis ir taškai yra įskaityti. Ir šiandien toks būtent ir yra. Matas Jogėla, Čižauskas į kontaktas, iki galo 2-1. Kas atkovoja savo antrąjį kamuolį, iki galo žaidimas ir čia Čižauskas. Aukštesnė pavara. Jogėla po krepšių dėjimas, praktiškai atsiskyrus. Gerą sportinę formą ir ne tik rezultatyvų žaidimą, bet ir tokį kietą. Miciūnas. Oi, koks puikiai įmestas kamuolys ir mato. Tiek yra daugiausiai surinkęs šis Neptūno žaidėjas. Ir dar kartelį iš viršaus Matas Jogėla. Kilys. Paskutinė akimirka, paleistas kamuolys į krepčio pusę, pasiekė tik Antonas. Želionis atakuoja pats, 3 taškai. Pirmasis tikslus, Želionio metimas į žaidimo. Antonas. Janavičius laisvas krašte, iš toli 3. Krepšinis. Nuo vieno galo iki kito. Antono perdavimas ir Julius Jūti, jog Nevėžis OptiBet baigė savo į pasirodymą Citadelę. Karaliaus Mindaugo taurėje, 3 taškai. Toli atkara Želionis, Martynas Mažeika jautė. Žinoma, bet Bontonas visai norėtų ir 2 taškus į savo sąskaitą įsirašyti ir tą sugeba padaryti. Aizakas Bontonas. Bontonas sąskaitoje ir viskas. 85-72. Klaipėdos Neptūnas švenčia 5-ąją pergalę.